Sveiki, visi, čia nais ir vėl uždedam Nikos GameGLT, šiandien filmuojame Minecraft į išlikimą. Tai jo, aš jums kėliu savo na video, dar pažiūrėjau tą video, kur pirmieji deimantai buvo, tai liktais aš pastebėjau ten dar deimantai kur. Tai dabar aš eisiu jų mainint, galiu pasakyti. Ir jo, einam jų ieškot. Bet to čia nelabai yra, bet ten netaip ir tamsiai yra. Taigi va. Nes galim ir deimantus ras, nes liktais aš ten pastebėjau dar deimantų. Bet jeigu rasiu dar deimantų, tai nežinau, kiek ten deimantų bus. Čia gal. Jo, šitas kelias. Reikia čia eit. Liktais, tada čia. Tada gal čia eit. Ai, ne, čia. Čia nais. Čia lava kažkur turėtų galbūt. Ne, čia. Bet reikia eit čia liktais. Nu ne. Ne, čia reikia eit, čia ne. Nu, leisos čia. Ironas. Čia labai daug airno kažkaip pastebėjau. Ir urvai didžiuliai labai. Čia kažkur bus liktais, ta lava. A, jo, čia lava. Čia nice. Kur tuos deimantus aš radau, palauk, pamiršau. Tas ten vanduo kur buvo. Čia kažkur liktais pakelimas jau. Čia. Kažkaip dar nėra. Vis dar. Jo. Ne čia liktas. Tada ne čia bus. Plaukiam. Ir va vėl mes ieškom dėmės. Yra labai daug šito dalyko. Da, žiūrim čia, ne. Tada bandam čia pakilti. Tikriausiai čia. Jep. Čia bus tikriausiai. Čia kelimas kažkoks. Da. Bet nežinau, ar čia. Dar turim torčių pasirodo. Auksas. Nieko prieš. Čia visai dar daug. 8. Užlipom šitą. Čia nais yra lava.
Jo. Nu, ne, čia nėra jokių dalykų įdomų jau. Bet jau airono yra daug. Reikės pažiūrėti po šito video, kur aš ten ėjau. Per tą video, kur deimantus radau. Dar aukso. Geriau, aš ten neįsiu. Žinotgi, ten galiu lavonai krysti ir taip toliau. Bet aš atrodo pasiklydęs būsiu. Nes čia tikrai klaidų galima padaryti, jo. Čia kažkur liktai slavo. Čia lavos yra. Deimant nėra tenais. Tai varme čia. Ir kaip ilgai čia plaukia reikia. Gerai. Kur dar yra lavos? Čia yra lavos. Lapis lazulis. Lapis lazulį. Čia turiu visą daug. Čia kažkokios lavos dar yra, matau. Šviesugi. Čia yra lavos, bet labai mažai. Nėra deimantų čia. Kilsiu geriau, aš čia pabandysiu užkilt, pažiūrėsiu, ar čia tas kelias. Čia yra torčių kažkai. Jep, čia šitas kelias. Jeigu čia šitas kelias, tai man čia reikia čia sukt. Dabar nežinau, kur važiuoju. Čia čiūjų reikia varyti. Wow. Pagalvau čia lavą. Wow. Deimantai? Blem. Oh shit. Oh.
Mirsiu. Kaip aš išsigandau. Kai aš išsigandau. Varom namo geriau. Nes čia tai jau tikrai prisibuvom per daug. Oh shit. Kur man dabar eit? Čianais liktais. Ai, jo, čianais reikia eit. Ir dabar čia pakilim. Tai aš manau prasuksiu, kol pakilsiu ir... Tai va, užlipau. Turim visai neblogai dar ironą. Ir baigsiu epizodą tikriausiai. Tai ką, jis jums buvo uždedam Nikas Gimgel. Ir jo, ate.